Jūs suprantate, kur mes einam šiaip dabar mūsų visuomenė? Visuomenė eina, žinot, prie ko? Kad ne viena kompanija, ne viena įmonė nenorės savo gretose matyti nesąmoningo žmogaus. Kas yra nesąmoningas? Kuris nemoka dirbti su savimi, kuris nesuvokia visatos dėsnio, kuris neišsivalęs nuo neigiamų, negatyvių emocijų, jausmų. Aš jau nenoriu, kad pas mane šalia būtų. Ir nėra. Kur žmogus būtų pats save motivuotų, kuris nesakytų, aš supikau, neturėjau nuotaikos, čia pasidaviau, čia apsivogiu, kuris suvokė, kad viską to negali daryti. Meloti, vaidmeniauti, apgaudinėti, manipuliuoti, kontroliuoti, keikti, apkalbėti. Kuris suprastų, kas yra negatyvi energija. Įsivaizduojat, kur eina? Ir jūs gali būti pirmi, kurie būsite priekyje visų tų žmonių. Nes kompanijos nenorės priimti greitai, tai ateis. Ir jie sakys, kad ne, tu dirbi su savimi, tu suvoki, a, tada gerai, man nereikės tiek ant tavim rūpintis, nes tu būsi sąmoningas, atsakingas. Kai va tas pats administratorius mano padarė klaidą ir sako, aš nenusipelnau kažkokių pinigų, nes aš suklydau. Man nereikia, kaip aš vandenį, kazino ar kažkur vaikydavo visus, jo, kaip su bizūnu, jo, reikia, nes aš nemokėjau taip. Nebuvo tų žmonių, a dabar yra būdai, kaip jis gali pasikeisti. Ir nereikia įtakoti, sakyti, tu čia va padarėjai blogai, nu. Pats žmogus sprendžia. Tai yra vat sąmoningumas. Todėl mes einam prie to ir tai bus greit. Jau dabar yra. Ir aš žinau žmonių, kurie pas mane mokinasi kompanijų. Jie jau kolektyvė save ugdo ir mokina. Jau mokina. Jums gal atrodo, kad vat, tai yra kažkur tai utopija. Realiai žinau daugybę žmonių. Par mane gėjini ir eina žmonių. Be galo daug. Jie jau supranta, dirba. Komanda, kolektyvė. Nėra pykčių, nėra konfliktų. Jeigu kažkas sukyla, sako, aš supikau ant tavęs. Einu pradirbsiu, kodėl, išsivaliau, viskas gerai, viskas puiku. Projektai didėja, lygis didėja, atlyginimas didėja, to kad tokie dėsniai. Kuo aukščiau, to geriau.